Kaip jautiesi? Viskas gerai? Alio. Taip, patirti. Galvoju, negirdžiu tavęs. Aš negirdžiu tavęs, žinai. Tai aš nekalbėjau. Gerai. Aš galvoju, blogas ryšys. Atėjau kitą kamerą. Įsiblaškiau visai daug. Iš naujo? Kol skaičiavai, buvo toks sūkurys didėjo, labai sukosi stipriai. Bet sukosi prieš laikrodžio rodiklę kažkaip didėjo. Tai negerai tave suka. Nu, Tai stabdyk jo, tą kažkaip sukimą. Dar matai? paklausčiau, kodėl tas sūkurys. O audra artėja, tipo. Oho. Tada mintis atėjo, žinai, tipo, nusimest filtrus iliuzijas. Bet iš karto pagalvojau, kad tai visą turi dingti, viską kaip užuolus, taip nusitraukia iš šoną ir nuėjo. Nežinau. Nereikėjo mūsų gazdinti. Tai čia nėra, kad gazdimas. Pat įdomu, kaip tas tais filtrais, supratimais pas mane dabar irgi. O taip kaip jautiesi? Niekur neveržia nieko? Ne, gerai viskas. Bet čia dar skaičiavai, tada buvo 5, man atrodo, dar 4 prasidėjo 8. Ir visas tas baigėsi ties 1 ar 2. Po to ramu kažkaip. Nežinau, kas čia buvo, nebuvo, šiaip sąmonė. Galim pamėginti kviesti priekį, kas čia tau suko. Gal, kad dabar net nėra nei to vaizdo, nei ką čia. Tai nesvarbu, kas tavo suko, tegu stojasi į priekį, 3, 2, 1. Nieko nematau, nieko ne. Gerai, pasižiūrėk savo įsižeminimą į kojas. Užuolaidas kabančias matau, bet aš jas truputį pravėriau, kad aš kažkožiu, bet nieko nėra. Nežinau, kodėl tos užuolaidos buvo, kai aš tą visą pasakiau, filtras, kad dingtų, bet su mintim buvo ne, kad filtras dingtų, kad viskas dingtų. Tai aš taip kaip gavosi dviprasmiškai pasakiau ir to pačiu pats kaip ir nutraukiau, kaip užuolaidas. Dabar vėl tas užuolaidas grįžo kabo. Kažkokia čia nesuprantu nesąmonė. Ok, klausk pasąmonės, kodėl uždėtos tos užuolaidos 3, 2, 1. Ir kas tas uždėjo? Nu, vaizdo ramybė, tipo, trauktas. Laukiam veiksmų. Kažkas čia rūpinosi tavimi, pakabino užuolaidas. Ar čia pats pasikabinai? Sako, pats norėjai sulaukti datos, tai nulauk. Kaip ir pats. Čia apie tą savaitgalį, man. Tai bus šou, ne? Tai palaukiam, popkorno reikia. Jo, tipo 3, 4. Man aš nuo sekmadienio man. Anonsų nenori jokių parodyti? Kartuoja tą patį, man jau kelintą dieną kartuoja. Sakau, parodykit vaizdą kokį. Sako, taip jau viskas bus. Nežinau. Ir norėtųsi, kad būtų aišku ir nelabai tikiu. O bus matyti. Tai nori kažko pažiūrėti? Čakros apsivalyti ar taip ką?
Ne, man labai greitai sakau parodė, Mhm. viskas gerai pas mane. Mhm. Ir žiūri mane dabar žiauriai, kažkaip stipriai. Kas čia žiūri? Save. Mhm. Pasižiūrėk, nori apsaugas pasitikrinti, kaip tu atrodo iš šono. Įsiskaidyk ir pažiūrėk savo iš šono. Šitų apsaugų jau seniai nevartoju. Mhm. Nu, bet gerai, pažiūrėk, kaip tu atrodai. Ar viskas tvarko. Jau, labai gerai. Gerai. Jau. Mhm. Pažiūrėk nugarą savo. Aš ją ir žiūriu. Mhm. Aplinkui iš viršaus save matau visai. Mhm. Labai gerai. Užsigydyk, jeigu ten kažkas. Su absoliuto šviesa, aukšta energija. Sako čia, kad neišskrisčiau pojūtis, kad mane žemė laikytų. Man nugara man, Mhm. kad susikoncentruočiau čionais, pasiruoščiau tam, kas ateina. O po to reikės jėgų, energijos kažkur kitur. Mhm. Paklausė, kur čia grasinimas, sako, ne, tau patiks. Mhm. Žino tavo skonį. Nu jo, net kartais erzina, jau norisi kažko tai kitokio. Nežinau, visą laiką norisi kažko tokio, nežinau. Kažkaip, Mhm. nežinau. Patingas staigmenas. Nu, jo, Dar čia žiūrėt. nes man dabar kiša tą Abramovičius nukėvės. Aš tik nenorėjau ją žiūrėti. Nu, tai gali mane pasakės. Jau 2 valandos prieš hipnozę specialiai užsiėmiau tokia veikla, kad negalvoti. Nu, sakiau, aš ten tokį serialą žiūriu, kad užsiimt kažko. Mhm. Ir man laikas su laiko jos tą nuotrauką, kurią aš įdėjau tam kanale, jinai vis ateina. Mhm. Nenoriu, aš ten nelysiu, aš ten nenoriu žiūrėti. Nu, va, stovi šalia manęs. Nu, tai klaus, ko nori, gal žinutę kokią tau. Jeigu atėjo, nu, tai klaus. Arba pamėgink channelink. Ne, aš jau neleisiu čia, aš lygštu manęs. Mhm. Kūnas. Tai klaus, ko jam čia nori. Nekvietė jos, ar kvietė? Ne. Nu, tai nori. Jie traukia mano tie, kuriuos aš su savaitę kviečiu. Su jais bendrauju, ne su mane. Nu, gal gali paklausti, koks jos tikslas Lietuvoje? Ar tu nenori šis save? Čia iš vis keistai matau. Jos Kitaip. apatinė dalis, kaip turėtų būti kojos, tai ten tokia kaip juoda tokia suknelė, tokia, bet tokia kaip sukarpyta ar suplėžyta. Ir iš jos išeina tokia kaip daug, nei tai aštuonkojų kojų, nei to gyvatės, tokia čia kaip uodegos būtų tokios. Nes čiuptuvų tai nėra, bet tokių daug. Ir jinai, kai atėjo prie tų visų tenais interferentų, tų blogųjų juodų, ten pas mane kampė visi susigūžę. Jinai su tom kojom, jų tamso tą kažkokią jutą tą masę, suleido tas kojas kažkaip per tą jie kažkaip dalinosi kažką. Bet labai išlikštų žiūrėti, nežinau, labai nemalonu ją žiūrėti. Tai galim keisti erdvę, tai glumtams. Ne, tegul aš tomu, kas čia. Jeigu pas mane atėjo, tai kažkas turi iš to išeiti. Negi šiaip su čia pasirodė ir su geras. Pekti nesiruošiu. Nebent tau kas nors negerai. Ne, man tai nieko. Ir nepraeis, tavęs nekaip, iki manęs net negali ateiti. Mano nugaros didžiulė chebra laukia. Na, aš jau įsitikinau, su kardu stojo po bangos, tai atėjo. Ką jie ten daro?
pabandau suprasti, Mhm. neleidžia man jungtis prie jų. Mhm. Ir man šlykštu eit prie jų, man kažkaip labai šlykštu, nežinau, toks jausmas keistas. Nemalonus, toks nesinori. Ir jinai tokia šlykštesnė daug iš tikrųjų negu nuotrauka. Mhm. Šiaip jinai visą juodą, aš ją visą juodą matau. Nu tai ką tu nori, tiek ritualų su krauju daro, pas ją visas menas toks. Tai vat aš ieškau dalelę šviesos, aš čia prieš tai vienoj tam hipnozėje jau tokį vieną žmogų pažiūrėt. Mm. Aš žinojau, kad ten demonai gyvena ir seniai ir jinai susitaikė su to. Tai jinai irgi buvo, kokie 80% buvo juoda ir ten buvo dalelės, kurios buvo ten tos tikra ten vienoj. Mm. Nesvarbu, esmė, ten dar buvo tos. Pa šitą važiuoju ir dabar, aš nematau niekur, nei taškiuko. Na visą juodą. Ten, kaip skaitant sielą gali būti ar kas, aš nežinau. Nes jinai turi tai energiją, tai turi gamintis, kaip kūnas tada veikia. Gal gali tada ir be tos sielos, o gal ta siela kitokia dar gali būti. Man tie dalykai va įdomus. Nu, o kaip klonai, tarkim, ką jos sielos turi, man? Mėgim kokį kloną pasikviesti, jie turi pažiūrėti. Palyginti gyvą žmogų. Man rodo dabar. Palauk, pažiūrėsiu, kas rodo. Ne, šitie užsiėmė, jie net nori, kad aš išeičiau. Nu tai gerai, šokam, perlipk. Aš juos atstumiau toliau, uždariau tokį kaip dėžę, kad ten nedingtų mane, aš dar gal grįšiu. Dabar traukiu tą vaizdą, kur man rodė. Nuotraukas rodo tas, kai buvo. Čia iš tų konspiracinių teorijų, kai po tos katastrofos, kažkas žemėje buvo, kai visi buvo nušluoti, po to buvo labai daug tų vaikų suplanuoti, visi. Ir jau sakau, tada kaip sielos. Sako, sielos gali ateiti. Ta prasme, kai jie dauginosi, po to gavos, bet čia buvo nenatūraliai, dirbtinai tos sielos buvo įkištos po to. Man nelabai suprantu. Tipo šitie klonai, kurie buvo iš karto paruošti, kad bus išnaikinti tie žmonės, kad kažko tai už tą, tipo, kaip uždauginti tą populiaciją, reikalingi buvo kūnai. Tos klonus paleido, bet jie atlikinėjo tik funkcijas, o kada jie jau dauginosi, tai tą dauginimąsi jau įsikišo, kad įdėti sielas. O po to jau tie, kai dirbtinai įdėtos sielos, tam kažkokios, bet jis tokios primityvios ir rodo kažkokios besąmonės tokios. Tada jau, kai jos tam kažkiek kartų įsidaugina, vis gali ateiti aukštesnio lygio siela ir tada tas kūnas jau pradeda keistis, viskas tobulėja kažkaip, tai per kažkiek kartų gaunasi, kol iki mūsų daėjo. Tai bet tada gaunasi, kad mes visi iš klonų išeina. Kūnai, ta prasme. Ratuką rodo, sukasi, taip visada. Nežinau, man nepatinka šitą idėją. Bet iš dalies, mes atėjom į kūną, kada jie buvo jau paruošti. Dabar aiškina irgi rodo. Bet tipo dabar, kai vaikai ateina šiuolaikiniai, jie yra jau visiškai kitokį kūną, netgi ateina, jie jau būna pritaikyti šitam laikui. Bet dabar ir sielos visai kitokios ateina. Tai jo ir aukštesnis gali ateiti, tai logiškai gaunasi, kad pradžiai ten vos ne pirmi kartai po gyvulio, kurie eksperimentavo tą dvikojį pereiti. Po to jų vaikai jau galėjo dar aukštesnio lygio sielas gauti, dar aukštesnio, o mes dabar šito lygio kūnuose. Galima tos vadinamus prabudimus ten kažkokius eksperimentuoti, o sekantis ateis, kurie jau negalės veikti šitą dabartinę tą sistemą netgi. Tai kaip ir logiškai, bet man dabar žodis ta evoliucija atėjo, bet tą evoliuciją mes žinom kaip melą, tai pas mus viskas veidrodžiai, viskas apsuka, mes to žodžius netaip suprantam, bet šitą teoriją jau kaip ir logiška. Tai sielos evoliucija. Jo, ta prasme, jeigu tu būdama kūne gali pakelti savo sielos evoliuciją,
Tai sekanti reklinacija gali ateiti į sekančio lygio kūną, kuris jau gali, irgi bus aukštesnio lygio sugebėjimais ir visa kita. O ne ten pokytį žemesnio lygio, va, tai ta kūna turi tokį gyvulišką primityvų, kur pagrindiniai instinktai veikia ir taip toliau viskas. Ir tie potraukiai ant visko yra tie primityvesni. Aš šiaip tai, nežinau, kaip čia dabar net įgarsinti. Man rodo, va, tuos medžiotojus mėsaėdžius, rodo, va, tos dabar šiuolaikinius tos autonomus. Taip skiriasi, va, ir tie kūnai, jo poreikiai, ir tas, jeigu siela ateis į to žemesnio lygio ir bandys pasiekti tą autonomą lygio, tipo, ten tą kopijuos, o kūnas ten nėra skirtas, ir tada jisai net numirs gali, ten problemų bus. Pasme reikia atrasti supratimą savo kūno ir savo tos sielos lygių, nes ne kiekvienas gali. Arba tu gali... tinka. Jo, nes ta prasme tavo siela gal bus jau pasiruošusi sekantį lygį eiti ir tu gausis, kad tu kankinsi savo kūną, tai galėsi, suvarysi jį. Jisai netam paruoštas, jisai buvo paruoštas viskam. Išgyventi, o ne kad tenais tu pereitum kažkur. Laukiu, biškį pragreidinsiu, paklausiu, kaip čia kas rodo, kodėl man tai rodo, nes labai nenorėjau šitą temą liesti, kodėl mane kišo. Bet tas mitybos ypač. Gal čia kas pakišinėja? Ne, eina. Eina informacijos srautas ar vaizdai? Jo, man rodo, neutraliai, aš nejaučiu nei emocijos jokios, nei ten tų kvapų, nei nieko visiškai. Oriai atrodo viskas. Bet aš dabar negaliu tikėtis. Bet prieštarauta informacija irgi mane išeina. Aš jaučiu ją taip labai aiškiai. O tarkim, dabar labai daug gimsta tų tokių vaikų, įkiša sielas į tas nesveikus kūnus. Jie specialiai taip daro? Ar čia atsitiktinumas? Visą laiką ateina su tam tikru tikslu kiekvienas. Čia kiekvienas meniškai reikėtų žinot, kam jis atėjo, ar patirt skausmą, ar pasukė. Čia viskas suderinta, aišku, nes jis tiek susiję. Nes jeigu jie žino, kad ateina stipri siela ir, čia pasakyti, aukštė. Jeigu nori patirti, netekti skausmą, nori patirti nekontroliuojamą, tai patirs. Bet tai ne vien jo yra pasirinkimas, viskas suderinta su aplinkiniais, tai tėvais, medikais, kaimynais, nes visi tai, kas mato, visi kažkiek gauna pamokų. Čia žiauriai tema. Jie rodo, kurie net eina pas tos satanistus, kad žino, kad aš juos vadinu satanistus, čia blogai pasakiau gal. Eina pas moteris, ateina siela, kad jinai vystytųsi viduj, žinodama, kad ją abortuos, kad ją nužudys pati jo motina. Tai yra jam patirtis, tai dalyką, tą išgyventą stiprų tokį, nes jisai su tą sąvoką supratimo ateina. Ir jis netgi ten besivystydamas, taip ateina specialiai, kad tą išjaustų. Netekti tą tokį atstumimą, kaip ir tą stipriausią, turėtų būti fiziniam kūne. Tai nesauliu, keičiam, gal ten man čia šlištų labai išgirti. Jo, keičiam. Čia tema. Noriu grįžti prie savo medžio, apkabinti ir pasijungti prie informacijos srauto. Norėjau į sodybą grįžti, bet prie manęs dar tie visi yra. Nenoriu šios. Ok, tada. Jie kaip ir uždaryti pas mane viskas kontroliai, už nugaros, bet nenoriu aš ten nei artinių kištis. Plius dar ta Abramovičius su jais dabar. Bent ten daro. Pusė jos yra sulindę į tą tamsą pas juos. Dar neišėjo. Ne. Atsisuko, sako, tu negali man išvykti. Aš leidimą tik davęs iki kovo 3.
Tai viena iš jų. Dar 3 dienos. Jo. Jo, po to aš atsigręsiu. Gal noriu pažiūrėti tą, kur siuntei video, kad stirnos tokios kaip stikliniam akim. Kas ten iš tikrųjų gyvūnai, ar robotai, ar čia tai įvykiai tikri, ar čia tik tai taip sukurta pagąsdinti žmonės? Nu, to aš čia biškį su ją. Biškį tą kontraktą papildžiau. Gerai, dabar. Apribojimų biškį daugiau, nes čia žiūriu, negražiai ją žiūri. Ten virusas eina, man rodo, kad dirbtinai žmonių sukurtas jau seniai, jisai yra labai daug metų. Čia nieko naujo, ta prasme. Kai tą virusą sukūrė, tą informaciją, kai buvo išplatinę, vis laikai viską platino. Tai ten filmų, serialai ir buvo garsimo iš karto, jau žmonės nuteikinėjo, kad tai bus. Jie vis laiką praneša prieš tai va per filmus, tos knygas, tai viską prirašyta jau daug dešimtmečių. Nieko naujo nėra. Ir jie čia eksperimentuoja, dar tik tai dabar perėjus į tą etapą, kad žmonės galėtų. Nu, čia vienas iš planų, tiesiog. Žmonės galėtų spręsti, nieko Na, naujo čia kaip nėra. tas serialas vaikštantis numirėliai. Tai daug ten tų serialų, taigi ten jau skirtingų variantų yra. Tai ką jie planuoja su žmonėm tai daryti? Ar Vienas čia tie iš skiepyti variantų, pradės, ar čia tie skiepyti pradės taip Ne, vaikščioti? čia alternatyvus atskiras planas, vienas iš daug ten tų variantų turi. Tai šitą virusą, jeigu jie paleistų, kad per žmonės eitų, tai tada jie į tas bunkerius sulys, kad išgyventų, kol jie išsižudys visi. Kas liks, tada po to išlys, jie galės valdyti. Nes jie technologijas, viską, ginkluotę, viską jie turi. Bet pagal tos filmus dažniausiai ta pabaiga būna, kaip apokalipsas vyksta, kad išgyvena tie, kurie iki kalnų dakeliauja kažkaip. Tai tikslas jų yra parodyti, kas bus, o ne kaip nuo to kariauti, ar kaip išėjti. Čia ne tas tikslas. Kaip įsigelbėti. Nu, jo, čia tas, kai sakant, skęstančiam šiaudai gali numesti, bet tai nereiškia, kad jisai tinkamas yra. Čia esmė yra perduoti mintį, kas vienas iš šių planų variantų jie turi pranešti, jie tai pranešė, o tų apokalipsės variantų jie daug yra pranešę ir visi yra jų išbandyti, visi yra žinomi, visi veikintis yra. Ir čia jie dabar demonstruoja, kad gali, kaip gali ir tas pats gali būti su žmonėm. O taip pažiūrėk, ar gali būti tas blackoutas Amerikoje čia atjungs tą internetą, nors praeitą savaitę, man atrodo, kai su tavimi Gali, jo. buvo dingęs internetas, aš net nepastebėjau. Kiek procentų? Šitie sukos tai planuoja kažką, tai irgi. O šitie jauduliai? Jau, matau, šypsosi tokia kreiva šypsosi. Jie negali atsilaikyti tokį emocijos dūmą. Galvoja, jau kalba apie tai. Jo, jie labai didžiuojasi, matau, jaučiu. Ai, tipo, atjungs internetą, negalės eiti jų išmesti. Jų planas toks. O kaip susiraukiant tavo šito balso? Pataikiai. Ne, aš turiu. Reikia išmokti man pačiam įeiti jau ką tokiuose atvejuose. Nu nieko, mes mokinamės telepatiškai, kad ir be interneto galėsim darbuotis. Jiem dabar parodžiau, kaip aš esu jau išmetęs ne vieną. Be hipnozės. Pačiu savo priminiau. Plius priminiau sutartį. Ir ką jie, kaip reaguoja? Urgi kažko tai dantis rodo, bet ką. Nepatinka. Ta Abramovičiau snukius užsuko, sako, nežiūrėkit į jį. Po kažką tai netarės. Raminanti jos. Tai stiprinai. Jos klauso, jos žiauriai klauso jos. Tai kas tam būtybė gyvena pas ją? Tai kaip ir aukščiau gaunasi, nu. Nes visi ten jos
Aš nukojusiu, kai buvo vieta, taip yra jisai kažkaip, bet jo čiuptuvas vienas irgi su ją susijungia. Bet jisai iš vis emocijų aš nematau, kad turėtų. Jis toks ramiai, toks va, kai buvo, taip ir yra visą laiką. Bet visi jo klausydavo, o dabar jau jos klauso. Tai bent jau atrodo. Bent kažką perduoda, aš nežinau, nes aš jam uždraudžiau su kažko bendrauti, būčiau uždaręs, aš buvau visiškai. Kaip atėjo, tai daugiau niekur neišeis, tai viskas. Ir sargus jie turi. Nu. Gerai, tikiuosi kažką įdomaus sugalvos. Aš jam uždraudžiau, kad aukų nebūtų. Norėjau sakyti, kad žmonės Jo, tai aš jau dabar ten pamačiau iš Abramovičio akių, kad tenai kraują mato, rodo man, tai aš dar rašiau, kad jokių kraujų, jokių tenais. Turi būti parodyti, kad būtų aišku, kad veikia kažkas tai per juos ar su jais, bet jokių žudimų ritualų, tai toliau asmenų žudinių, kad nebūtų. Jis sako, pasiekmes gali būti priklausomos nuo jų. Jie nemanipuliuos, bet jeigu žmonės pasinaudos tą situaciją, tai aišku, čia jie neatsako. Nu, čia suprantama, aišku, žmonių visokių. Viską suvaldyti negali. Ir jie negali. Tai svarbiausia išlikti ramiai, jeigu kas atsitiks. O, sako, žmonės visą laiką ramus. Gyvuliam taip aiškus. Aš taip ir laikau. Taip nenorėjau šiandien apie jos, ką nors užsiminti. Norėjau, ką nors iš vis tokio neutralaus, kad užmestų. Panašu, kad neišeis. Nu, tai matai, niekur negali toliau nueiti, nes nenori. Jo, aš nepaleisti, noriu jos matyti, kad nebūtų įtakos ir taip toliau, tai vis tiek Taip. kažkaip. Jo, norėjęs. Yra taip yra. Ir jos nenorėjau, bet jinai porą valandų prieš jos mane beldėsi vaizdais ir rodė man, kad ateis. Ir vis tiek. Tai grįžinėjom. Kiek mes laiko čia filmuojam? Apie 30 minučių. 27. Gerai, reikia išeiti, ne?